dabar prieš akis, kaip stovi verkšlenantis Landsbergis prieš akis, ar ne? Ir sako, štai aš neturiu čekiukų Europos parlamente, būdamas ten 2 metus, ar kiek jis ten buvo, nuo 14 metų, neturiu tų čekiukų, bet palikime tuos čekiukus ir apiplėšinėjimą vilniečių, kada po 100 eurų buvo privačioms mokykloms ir darželėms atsekėta iš kolegos koalicijos partnerio Vilniaus mero, pono Šimašiaus, ir ta garsioji Karalienės Mortos mokykla, kuri buvo ten netoliau šos vartų, ranka iš tiesus galima ten pasiekti, Gerviečių gatvė 4, energetikai statė infrastruktūrą. Kodėl, aš tada klausiau pono Misiūno, Lietuvos energijos ten vadovo, kodėl jūs nestatote infrastruktūros privačiam verslui, pavyzdžiui, prekybos centrų, bent jau būtų, na, garantija didesnė, negu nuo vienos mens, nuo Austėjos Landsbergenės priklausoma infrastruktūra. Jie ten kaina jokinga. Taip, palaukite, tai vienas statėm, ar trys litai buvo už kvadratą. Apie ten... Sutartyje buvo įrašyta taip, kurie pasirašė pati Austėja Landsbergenė su... Su NT valda buvo tuo metu visas turtas ten perduotas Lietuvos energijai, būtent šitą įmonę. Dukterinį įmonę. Ir ten buvo aiškiai ten surašyta, kad kiekvienais metais pastato po naują korpusą, jinai pati kontroliuoja architektūrą, dizainą ir taip toliau, derinimas vyksta per 3 dienas ar kiek, be jos parašo negali statyti, Ir, sakykime, turi pagal juos užsakymą ten statyti ir būtent kiekvienais metais po naują korpusą, beros ar ne 7000 kvadratinių metrų turėjo pastatyti. Tačiau nepastatė, kadangi kilo skandalas. Taip, išviešo, mes ten išviešinom visą šitą. Taip pasielgė gudriau. Tada vienam fondui, Baltkepui, Lietuvos energija, nupirko iš Baltkepo, tai investicinis fondas, labai brangiai vėjo jėgainių parką ir tada asmenys, kurie pirko, būdami Lietuvos energijos darbuotojais, pirko tą vėjo parką, nuėjo į Baltkepą statyti mokyklos, Karalienės Mortos mokyklą Landsbergių šeimos verslui statyti, tame sklipe, kurį jie perdavė Baltkepui už 1 eurą, ar 1,5 euro ten, 1,5 hektaro už 1 eurą. Akivaizdu apsimestinis sandoris, prokurorai užmerkė akis. Taip, jie užmerkė akis. Bet štai, va, tas schema, brangiai nuperku, valstybės valdoma, tada įmonė dar 100% buvo valdoma, vadinasi, Lietuvos energija nuperka brangiai parką, ir tada tas Baltkepas pastato tą mokyklą. Už tos gautas pinigus. Taip. Tokios korupcinės schemos. Čia reikėtų ašaras ten lieti tam vargšeliui anukui. Tai Tapinas galėtų nors vieną nulašinti, bet jisai ne.